Tai 2 eurai. 2,20. 2,20. Tai gal čia geras skaito sviestas šitas, man atrodo. Ką aš žinau, kokie bus kilogramas. 8,99. Į apačią ir jūr. Gyvas karpis čia buvo. Gyvo karpio, tai gali pasisigauti nemokomai, nežinau. Kilogramas, nu tik tada kokie 5. 4,5. Nu va, visai. Čia aš apie ekologišką sakiau tą 9. Nu, aš daugiau nemokėčiau negu 2,99, tai tokia, nu gerai, 2,50, 2 eurų šiam 9. Nu, tai va, aš permokėčiau už feirį. Nu, tai kokie, 2 eurai. Prašau, vat ką tai nusimanau. Tai žiūrint, kokis brandas, bet šiaip koldūnas, naminiai koldūna, ne, 400 gramų, nu tai euros 99, euros 5. Taip. Nu vat vis tiek tam tarpė dar. Nu kokia, nu euro tikrai kainuoja, euros. Taip, euros. Nu, lūpdažis, koks žiūrim, lūpdažis, jeigu tas maksiminis, tai koks 3 eurus kainuoja. Nu vidurkim, vidutinės. Ne pats jau brangiausias, bet ir ne iš maksimų. 7,99. 10. Nu, va, tai tą pusę vis tiek. Šiaip, va, ką tai pampersus perku. Nu. Žiūrint, aišku, vėlgi kokius. O čia ta mažesnė pakuotė, ne, skaitosi. Kokie 7 eurai, 6,99. 5,99. 10. Ne, tas pusės visai šaudo. Nu, tai 5 kokie eurai. Ne, dabar 15. Čia tas mažesnė pakuotė 15 eurų kainuoja. Reikės pradėti žiūrėti kainas tada. Karutis. Žiūrint, koks karutis, jeigu gerą karutį. Nu, tai kokias 150. Nebus geras šitas. Nebus geras. Nu, 300. Ne, tarsi, čia nuotraukai, netoks geras. Čia netoks geras? Ai, nu tai kokia kem 9 tada iš senukų toksai. Ne? 7,9. 8,9. 100. 3,5 eurų. 3,5 eurų kainuoja? Čia papigiai visai. Čia, mat, aš ne į to žiūriu, karučius. Aš kaip perku karutį, mano 150 kainuoja karutį.